Labas rytas, draugai. Man rytas, nes miegojo iš pat naktins, nors ir jo penktą dieną bus ne vakars. Keturi. Keturi, laukia, kol mama išmigas. Parašiau raštėlį, kurjeriu į pakabino pridūrą, kad padėtum čia dėžį su maistu. Šuniosi, ką ten į padėjai šaunuolius. Žiūrim, ką turim, išpakuosim su katinu su šuniu. Na, kas čia per pramogą? Kas čia per pramogą? Palauk. Ai, kažkut nelabas, sudėžė. Kodėl netiek sunkiai? Tai du štangėlą dėtų maistą. Kodėl? Ko galo plastik nunešti? Nes būdo dvigiausiai dėtų. Kaip čia porą tik te atvejo. Nardžiau, kad nesiveltų kaltūns. Nes jeigu perkam iš paprastas parduotuvės, tai ne, nu aštuon kilo. Aštuon, nu kodėl tiek lengva. Ar aš čia taip stipriuolės, kad man aštuon kilo jau nektai. Orio tokį perkam. Antialergeninį. O, Nardė. Nardė. Ateik čia. Na, pagerinams maistą, ne? Nu. Tu ar dar turi, bet Nardė nebeturėtų. Jau vargi paprastą maistą, Nardė. Nardė. Kas ir? Kas ir? Nori maistą? Jeigu jau tik sutrašk maistėlis, tai jau nors ir pirmą eilę. Aha, nu einam, įdėsim nardžio maistą ir važiuos persivežti vyrą. Vyrs dažą. Dažą pas man sunos. Darbuojasi. Važiuosim, pasiims vyrą, važiuosim į parduotuvę. Kažkai prasiblaškysim. Ori, ane? O tu pabūsi vienas su katinu? Pabūsi? Pabūsi vieną. Pat suprant, ką filmuojas tai mane. Nu, gerai. Viskas.
лягу. Коприки там порвешь-то. Как ты оптуми лагамина? Ну, рек погалвать. Дабы... Ай, не, дабы лагамин не отвресим. Не отверю. Тут какао? Ну. Верс дарс, норм, теперь дар да токс. Ишка токи налил? Ишка вот токи тур? Угу, ну вим к токс павакар. Kur neturi? Tai rodi gražiai, o ne? Nu šitą, jis XL ir tokį gal paėmė. A tau XL reikėjo? Jo, jo. Gerą tuokį. A čia ir dar, ai, du šimtis. Ta patogė, da. Tai labai patogė, ne? Tokia ilga rankovytė. Jo, va patogė. Kai mėsgims anas atėjo, į panumus. Nu, pus šiltis, turi galiu apsimauti. Nu, gal nu štikinta. Šalok, bet tik neparkau. Ne. Tad aš tuokį pirko, nežinau. Tuokį tu pirko. A, tuokį. Gal tu išvėsi tuokį šitą pasimt, ne? Aš tuokį pasimėjau šitą. A, nu jo. Tada tuokį pasimt. Priradu kelnį arba tuokį. Nu, išsirink savo lytį. A, priradu kelnį, gal tuokį, ne? Nu, kokį, nu ar tuokį išsirink. Žiūrėk, čia dar ir su kaklas, bet ant... A, aš nemėgsiu su kaklas, ne? Nemėgsti su kaklas? Tad tokį pasimėgsim, va. Nu, gerai. Babulė. Kas tu ant tokia babulė? Gražus čia. Gražuliuką. Peliukai. Viskas kalėdom. Tuos kalėdus taip greta praėjant, kad į viskas atsibuos. Gal man tik reikėtų? Arba reiktum, ne, geriau tai, kuris ir ištrėkė kuparmų. Padėk, tas atrodo ne kažką. Galvoju nusipirkt vien tokį grožį advento kalendorį ir išpakuoti, padaryti vlogėlį. Tas kainuo 600. Nu, bet ne vėjo gal nėra labai geras, kad jis. Reiktum ritualus nusipirkti. Dar pagalvos ir apsimok. Daržuojas, bet būn visai supovas. Nu, ko panėms negėda? Koks pardavinėti? Nu, gėdelė. Man vers Ferencų vakarienė. A padarėj vakarienę, Saulė? Tu kukulą išėmė? Ne, neišėmė, daug palaikysi. Vakariniausiam šiandien kitaip negu vis laik. A, būdų nepaimsiu, ne? A, mon didžia... Turėk. A, mon didžiaus dėš ir paėmė. Coca-Cola. Nu, paėm. Šį vakar tokį vakarienį bus. Nes aš dar niek nevalgiau šiandien. Mėgojau panaktinsiu. Ok, nebeišjungu kamerą dabar. Skanu. Sustoji.
Čia ir tik nesveiks mes. Ai, va, smūtį, aš galiu pasiimti. Kas šitą tik? Pasiimti rytoj. Kas šitą keitį? Kas? Tu jau kažkur čia imi. Kažkaip nesveika, ne? Paragauja? Ne, ne, ui, ne. Baik, joks. Baik, Solio. Solis tik nori nesveik maistą. Aš taulis, aš trim, daug. Nu, imk, imk. Bet žiūrėk, kad paskui skrindis nesustatė. A, ne? Tai patyti šiandien tau, kada nuotok. Dabar kažko atsivalgyti. Nu, nu, galiu įsivalgyti. Aš savo tau pasiemu. Valgykim ledų, šokko. Gal dar į vakliukį su manis? Ne, vakliukį. Nenori? Va, kransio kakį. Va, šakuotis. Šakuotis, norvegiškas. Norvegija šakuotis. Palygins. Gal į Lietuvą parsivežti? Ne. Ką? Į jubilėjį gal parsivežti? Į Lietuvą? Nu. Uždėsim tą šakuotį galvės. Tau uždėsim šakuotį ir parsivežim. Kapsaka. Lašiniai. Oi, čia ir lėžuvis jaučia. Kiaušinė. Ei, man reik savo tu čirpinuk nusipirkti. Seni, tu dovanu. Patampik už barcinę. Gal atnešime daugiau duvanų. Čia atrodo ne ką barst, bet kažkas kits. O, ko gerbuonkė. Čia, va, man reiktų eik nusipirkti. Nes dar ir negeram sandu. Jeigu aš per naktį tik išgersiu. Bet aš tiek ir išgeriu, ačiū. Man reikia pasiimti. Nes man to vien litrų neužtenka. Paimk vien tokį. A tu nenori? Pleškutė. Pleškik čia. Dienos norma. Čia visos. Nu jo, dienos. Naktį gal per daug man tiek išgerti, bet man vien litrų neužtenka, iš tikrai. Ne, neims. Neims. Nors reikėtų. Paimk. Paimk. Katron spalvą nori? Tomsi. Nu, paimk rūžo. Žalsą tokį. Rūžo paimk. Tokį. Vis miestą. Čia man svajonė. Aš kaip bus sen, turbūt prisipirks, takiu sėdėsiu. Sėdėsiu prie langą, lauks kalėdą. Vien met buvo pasidaręs kažko tik panašiai, vis palongi. Tai va, kas sak, dar tiek daug kičių vieno vieto nesam matę. Labai gražu, tas labai gražas. O tas dar gražesnis. Gal bus mūlą ir paskiau nusipirksiu? Po 12 kat met. Ką? Kat met po 12. Po 12. Kas ir saulėte? Galėtum ir atnešti iš tikrųjų dažniau. Į tikrų gėlių galėtum atnešti. A, neatnešiu. Neatnešiu, aš nebatsimu, kada gavo. Kada gavo?
A pats prisimink, ką man dovanoja? Rodos tas buvo labai neseniai. Rodos tas buvo vakar, ne? Aš neatsimenu, kada tu man dovanoja. Galėtum ryt pasistengti jo. Prasidė. Prisikalbėjo, ne? Prisikalbėjo, Saulyt, pats nekalbink nieko. Pats kalts.